Labas, mėloji esybė, mano širdingiausi laiminimai tau. Ir jeigu tave domina dvasinė praktika, tai labai labai kviečiu šį sekmadienį, 7 mėnesio 7 dieną, 3 valandą jungtis į mano nemokamą webinarą, kuris vadinasi energijos centrų balansavimas bei paruošimas alcheminiam procesui. Tai šiame webinare aš pasidalinsiu tokia praktinė teorija apie mūsų energijos centrus, kaip kiekvienas iš jų yra balansuojamas, taip kaip pavaizduota kaducijaus simbolyje, kur aplink stulpą dvi gyvatės apsiveja, tai tos gyvatės būtų būtent mūsų seksualinė, gyvybinė, kūrybinė energija, kurie būna išreikšta per priešybės, va, ir kaip tos priešybės susibalansuoja bei susivienyje ir taip aktyvuoja kiekvieną iš mūsų energijos centrų, ko pasekoje, va, kaip vaizduojama viršui, išauga sparnai ir tie sparnai yra mūsų dvasia. Vat ką ir daro dvasinė praktika, tai augina mūsų dvasią, plečia mūsų dvasinę galią, atveria įvairiausius talentus, sugebėjimus. Ir tas pasitarnauja ne tik tais šiame gyvenime, bet ir už šito fizinio gyvenimo ribų. Čia vat kaip yra toks populiarus Jėzaus pasakymas, kad kaupkite turtus ten, kur jų nevagia vagis, kur jų negraužia kirminai ir taip toliau. Tai va, mūsų dvasia, kurią mes čia galime subrandinti, va, irgi turint šitą kūnę, kuris saveikauja su laiku, va, tai va, per šitą laiką mes galime iš tikrųjų tai panaudoti savo dvasios auginimui, brandinimui, išlaisvinimui ir taip, ir tas tada atveria daug daugiau laisvės, daug daugiau galimybių mūsų bendrame amžiname gyvenime, kuriame šitas fizinis gyvenimas yra tarytum tik tais viena mažytė istorija su savo pradžia ir pabaiga. Tačiau taip, šita žemė, šitas kūnas mums suteikia labai labai specialią ir nuostabią, kaip ir dirvą savo dvasios kultivavimui. Tai štai, tai šitame webinare aš pasidalinsiu apie tai, pasidalinsiu apie energetinius centrus ir kaip mūsų tie skirtingi energetiniai centrai, kurie taip pat vadinasi čakros, veikia alcheminėme procese. O alcheminis procesas irgi yra savo sąmonės išgryninimas nuo bendrai ir savo asmenybės struktūros, savęs išgryninimas nuo įvairiausių kolektyvinių, nesąmoningų, karminių įtakų, va, ir išsigryninimas, tik tais pasilikimas to, kas iš tikrųjų tau geriausiai tarnauja, neša daugiausiai džiaugsmo, laimės, tiek tau, tiek tavo aplinkai. Ir vėlgi leidžia susigražinti savo galę, valdyti, įvaldyti savo galę, kad ją naudoti harmoningai, sveikiausiu būdu, judėti šio gyvenimo keliu. Tai taip, tai tam yra labai labai naudinga žinoti, kaip vyksta alchemijos procesas ir tada mes jį galime jo sąmoningai naudoti savo gyvenime ir šitaip daug sklandžiau, greičiau ir efektyviau pereiti per tam tikrus slenksčius, per tam tikrus brandos etapus, per tam tikras transformacijas ir panašiai. Va, ir be abejo, tiem, kas prisijungsite, gyvai, čia viskas vyks Facebook'e, bet tam pačiam renginį,
kurio nuorodą galima rasti mano Facebook'o puslapyje budimo kanalas, tai prie renginių skilties tenais matysis, tai to renginio langelyje aš tiesiog darysiu transliaciją gyvą ir kas gyvai prisijungsite, tai tiesiog galėsite irgi bendrauti, užduoti klausimus, į kuriuos pasistengsiu atsakyti ir turbūt pabaigoj pravesiu trumpą vedamą meditaciją, dar giliau vėlgi tai pajausti, apie ką čia dalinuosi, užčiuopti savyje, nes tai yra kalba apie tave ir apie tavo intimiausią instrumentą, kuris yra tavo kūnas, be abejo ne tik fizinis, bet ir energetinis. Tai yra pagrindinė technologija, kurios evoliucionavimas tada padės evoliucionuoti ir visoms mūsų išorinėms technologijoms ir taip atspindėti vėlgi daugiau mūsų ne tiek sąlygoto proto veikimo, kiek mūsų intuityvaus širdies ir aukštesniojo aš veikimo. Tai čia tas aukso amžius, į kurį dabar tiesiame tiltą, iš vidaus į išorę. Nes tas auksas yra mumise, mums tik reikia jį nušlifuoti, išgryninti ir tada tiesiog leisti jam spinduliuoti. Va. Jo, ir po to jau nuo Liepos vidurio aš planuoju daryti išsamų 7 savaičių kursą, būtent pravesti per tuos 7 alchemijos proceso žingsnelius. Tai šitas ateinantis webinaras gali būti matomas irgi kaip įvadas į tai. Ir kam iš tikrųjų surezonuos, tada jo kviesi jungtis į kursą. Gal tarsi keletą žodelių apie tą kursą irgi webinaro metu. Tai štai, šį sekmadienį nuo 3 valandų, nežinau kokia bus tiksliai trukmė, gal apie 1.5 valandos plus minus bus matyt. Tai va, labai labai lauksiu prisijungiančių gyvai. Vėliau be abejo bus galima ir įrašą peržiūrėti. Tai štai, tokios geros žinios iš mano pusės. Vėlgi daug daug laiminimų, meilės ir sveikatos ir iki.